Sveiki, aš esu Neringa ir dalinuosi tai, kuo žinau apie Etsy. Taip pat mokau Etsy paslapčių, jeigu taip galima pasakyti, nors jau nemanau, kad yra tiesiog žinių, Etsy žinių. Ir šiandieną noriu papasakoti labai svarbų dalyką, ką jau dauguma tikriausiai žinote ir esate susidūrę, bet naujokams ypač aktualu. Ir aš kasdieną gaunu dvi, tris, kartais penkias žinutes ar elektroninį laišką, kartais netgi skambutį iš jūsų, mano auditorijos, kurie domitės Etsy tema, kad Neringa, ką tik atsidariau Etsy parduotuvę ir jau man nupirko, dar nespėjau sukoreguoti listingo ir jau nupirko tą produktą, ką dabar daryti, palikti, ištrinti, kaip man ten reaguoti, kaip man ten siūsti, nerandu informacijos, arba Neringa nori pirkti mano produktą, bet kažkas stringa. Pirkėjas parašė, kad nori pirkti vieną ar kelis, bet negali, nes Etsy prašo įvesti elektroninio pašto adresą, man eina atsakyti į tą žinutę. Taip pat buvo tai, kad gavo žinutę, suvedė elektroninio pašto adresą, gavo e-mailą, suvedė savo banko duomenis ir man skambina, Neringa, prašau dar banko likučio ir ten aš nežinau, gerai suvedžiau. Sakau, stop, skambinat greitai į banką ir prašo blokuoti jūsų kortelę ir prieinamumą. Tai yra Etsy skemai, Etsy sukčiai. Labai gaila, bet ir Etsy platformoje jų yra. Pavyzdžiui, Facebooko page'ai ir kitos platformos labai daug turi įvairių ir žinutėmis, apsimetinėja paštu, apsimetinėja telefono operatoriais, tai ir Etsyje botai, sukčiai, skemeriai apsimetinėja Etsy personalu. Ir naujokams, ypatingai ir tiems, kurie sugrįžta, sakykime, buvo pertrauka Etsyje ir vėl pradeda kelti listingus, susiaktyvuojate ir vėl jums pradeda rašyti. Anksčiau to tikrai nebuvo, čia nuo praėjusio tikriausiai pavasario labai aktyviai prasidėjo, dabar ypatingai aktyviai, kad net ten 10 žinučių suplaukė per kelias dienas. Na, bet taip jau yra, Etsy tikrai tai greitai reaguoja, bet jie negali to sustabdyti iš anksto, ar ne? Ir įvairios paskyros kūriamos kasdieną, tūkstančiai naujų parduotuvių atsidarinėja ir tai tiesiog Etsy gana greitai susitvarko jau, po visko. Su mūsų taip pat irgi pagalba, kada mes tokias žinutes pažymėme kaip spamą ir Etsy gana greitai reaguoja. Bet ar jūs paspausite, ar suvesite savo duomenis ir neteksite pinigų, tai jau čia yra jūsų atsakomybė, Etsy tikrai negalės jums padėti grąžinti jums tų pinigų ir niekas kitas dėl negalės. Tad aš raginu būti atsargius, įtarius ir norėsiu dabar parodyti, aš esu įsisaugojusi ne vieną screenshotą, kaip tokios žinutės gali atrodyti ir ką daryti, kaip reaguoti ir į kokias žinutės nereaguoti. Tai dalinuosi savo ekranu ir parodysiu iš karto keletą jums pavyzdžių. Taigi, pavyzdžiui, žinutė, kur sakoma, dažniausiai anglų kalba, nors būna ir kitomis kalbomis, mačius netgi lietuviškai, hi, I wanted to buy your product, but when I click on the buy button, it asks for your address. Please send it to me. Email address, ar ne? Atsiųskite savo elektroninio pašto adresą. Tai perkant Etsyje, Etsy neprašo įvesti jokio elektroninio pašto adreso, tiesiog klientas iš karto nusiperka produktą ir aš parodysiu, kaip jį matyti, kur yra. Tokią žinutę gavę savo paskyroje, savo parduotuvėje, per kompiuterį, telefone neina, bet per kompiuterį paspauskite šį mygtuką Mark as spam ir jinai dings iš jūsų dėžutės, tiesiai atsigaus kaip spamą ir susidoros su tokiu botu. Taip pat žinutė gali atrodyti taip, čia iš e-mailo, bet yra elektroninė laiške, nes kai jūs gaunate Etsy žinutę, tikriausiai jums ateis ir pranešimas į elektroninį paštą. Kaip pavyzdžiui, visokių čia ženkliukų pridėliota, congratulations, your item has been purchased, kažkokios tai neva detalės, we are in the process of implementing our new buyer protection system on Etsy, jau pasakoja, kad jie diegia kažkokią saugumo sistemą Etsyje, nes labai daug skemerių, o čia ir yra skemerių žinutė. Ir please write your email address in the chat, you will be sent notification from Etsy, if you have any questions, contact us in the chat, ar ne? Ir Etsy team. Tai čia, žinokit, tikrai ne Etsy team ir joko e-mailo nesiųskite, nes ten bus e-mailas, kur paspausite ir suvesite savo banko detalės ir atsisveikinsite su pinigais, kiek yra sąskaitoje. Taip pat tokia žinutė, visas žinutės tokia žymėme Mark as spam. Toliau
čia jau klientai buvo atrašęs ir man po to iškart atsiuntė. When placing an order, Etsy requested your email. Could you please tell it to me so I can complete the payment? No, nieko Etsy neprašo, jokio e-mailo, čia yra sukčių žinutė. Dar vienas atvejis, hello, do you still sell this product? I tried to make a purchase, but was asked to enter your email address. I tried to make a purchase again, but the field where I must enter your email address cannot be skipped. Please let me know your email address so I can make a purchase. Ir kartais būna dar mačius, kad jie įdeda parodo, kai neva kaip atrodo tas laukelis, į kurį atsiprašo įvesti elektroninį pašto adresą ir ten, įsižiūrėjus akila akimi matosi, kad yra užklijuotas, retušuotas vaizdas ir tikrai tokių dalykų nebūna. Vėlgi tai yra sukčių žinutė. Dar vienas atvejis, čia jau toksai gudresnis vėl, kad sveikiname, įvyko pirkimas, numeris ir dėl didėjančio skaičiaus apgavysčių platformoje jūs turite patvirtinti, kad gautumėte šį užsakymą ar ne, gautumėte apmokėjimą, apmokėjimo metodo nuosavybę, rankiniu būdu paspaudus šią nuorodą. Ir tada sekite žingsnius, ir gausite pinigus į savo sąskaitą, ar ne? Ten prašys tada suvesti jūsų sąskaitą, į kurią norėtumėte gauti pinigus, kortelės duomenys, kortelės likutį, ir tai jūs suvedate, nes norite gauti pinigus, o iš tikrųjų jie tokiu būdu paima iš jūsų pinigus. Ir dar čia, remember, Etsy never asks your email and only writes from an account labeled Etsy stuff. Tai irgi gudriai, būkite atsargus, Etsy niekada neprašo jūsų e-mailo, nes jau tokių žinutės eina žmonės jau gana saugosi, tai čia jie kitokiu būdu bando pagudrauti, čia irgi yra skemas, sukčių apgaulė žinutė, kurią reikia pažymėti markę spam. Čia truputį tokia išradingesnė buvo jau žinutė ir neprašymas suvesti kažkokių duomenų, bet siūlymas savo paslaugų. Neva tai padės pakelti pardavimus arba sutvarkyti SEO, nes pastebėjau, kad jūs negerai darote ir panašiai. Tai tokie siūlytojai Etsyje paslaugų neaiškus irgi yra skemeriai iš esmės. Ir kaip ir mes nežinom, ar tai iš tikrųjų siūlo savo paslaugą ir jūs ten kaip ir ok bus, aš visgi žiūrėčiau labai atsargiai šitą dalyką, nes tai vėlgi gali būti skemeris ir tikriausiai ir bus skemeris, kada jūs tada sutiksite paslaugą, paprašys supildyti kokią nors formą, kontaktų ir panašiai ir vėl labai gražiai pasiims iš jūsų pinigus. Taip, ir dar viena žinutė, dear seller, your store's order handling system is currently paused. Tai va čia informuoja, kad jūsų užsakymų apdorojimo sistema yra sustabdyta, kad ją vėl reaktyvuotumėte ir gautumėte naujus klientų užsakymus. Turite maloniai pasidalinti savo elektroninio pašto adresu šiame pokalbyje ir jie atsiuns patvirtinimo detalės. Ir vėl patvirtinsite tikriausiai savo banko duomenimis ir atsisveikinsite su savo pinigais. Ir pasirašo Etsy support, tai jokio velnio, čia tikrai ne Etsy support. Ir tokią žinutę taip pat spaudžiame markę spam ir raportuojame. Dabar kaip atrodo iš tikrųjų užsakymai, kai jie ateina į jūsų paskyrą, telefone atsidurs čia orders apačioje, oranžinis, toks tamsiai raudonas kartais atrodo, bet iš esmės čia vienetukas, dviejetukas ar ne 2 užsakymai, 5 užsakymai yra čia. Paspausite ir matysite tą užsakymą. Viskas yra programėlėje, nedarant jums kažkokių tai kitų papildomų žingsnių. Vieną dieną atsikėlit, paukštai yra užsakymas. Kompiuteryje jis bus čia orders and delivery, gali jums rašyti orders and shipping, irgi taip pat rutuliukas, kad įkrito naujas užsakymas. Taip, toliau, jeigu ateis į elektroninį paštą, jums atrodys taip tas elektroninis laiškas, nes jeigu įkrenta užsakymas Etsyje, tai ateis pranešimas į elektroninį paštą. Tai jis atrodys taip, ar ne? Etsy order confirmation, Etsy transactions, suma, už kurią nupirko ir atsidarę viduje matysite štai taip. Čia telefoninis vaizdas, bet kompiuterį analogiškai, shipping address, kliento visi duomenys, aš čia užbraukiau dėl suprantamų priežasčių, ką nupirko, už kiek nupirko, taip atrodo tikras Etsy e-mailas. Ir kaip minėjau, užsakymai bus prie orders and delivery čia ir telefone
pačioje orders. Jeigu šitose vietose nėra, o gavote žinutę, kur sako, kad nupirko, bet čia nieko nėra, vadinasi, tikrai nieko nenupirko. Ir taip pat dar ką noriu parodyti, tai kad kaip atrodo tikros Etsy žinutės ir tiksliau, kur jos yra. Dabar Etsy reaguodami į šią situaciją, jie padarė žinučių skyrelioje tokį vat išfiltravimą from Etsy. Tai jau gaunate žinutę, kur, sakykime, jums atrodo, kad tai Etsy rašo arba apsimeta Etsy, tai įeikite čia į žinutės, kur inbox, spauskite from Etsy ir jeigu ten ta žinutė ir yra, vadinasi, tikrai tai yra nuo Etsy žinutė. Ir jie kartais gali rašyti, pavyzdžiui, jeigu jūs nori informuoti, jog jums uždedami Etsy pig ženkliukai arba jūsų kažkuris produktas įtraukiamas į influencerių sąrašą, tik tai tokios žinutės jos ateina ir jie nieko neprašo jūsų, tarp kitko vieną kartą buvę, kad nuoroda į straipsnį, kur pasiskaityti, sužinoti, kaip pasiruošti tai situacijai, kad išnaudoti ją, buvo toksai, tokia nuoroda tikroji Etsy žinutė. Na, bet būtinai pasitikrinkite, kad nenueitumėte kažkur tikrai pavojingai. From Etsy spaudžiate, jeigu ten nėra, vadinasi, ta žinutė yra netikra ir tikrai ne nuo Etsy, o kompiuterį atrodo vaizdas taip, einame į messages, žinutės ir spaudžiame from Etsy. Ir dar, aš kadangi neturiu tokios dabar žinutės ir senesnės jos po to irgi ištrinamos tik tam laikui, tai toje žinutėje, kur bus nuo Etsy, čia šone toksai rodomas kaip siuntėjų profiliukas ir ten bus toks lipdukas uždėtas, tokia mini etiketė Etsy stuff. Tai va ten, kur yra netikra Etsy žinutė, jie to Etsy stuff neturės. Tai bet kokiu atveju, tokiu kažkokiu tai galbūt išskirtinesniu galite ir man parašyti, susisiekti, paklausti, pasitikslinti, gal po šio video įrašymo labai greitai atsiras kažkokiu vėl naujovių, tie skaveriai tikrai išradingi ir jiems tie metodai matyti veikia ir jie tikrai išsivilioja tų pinigų ir jie nulatos irgi tobulėja, ten irgi žmonės, taigi už jų slypia, tai galite man pasitikrinti, parašyti, bet jeigu gavote žinutę, kur rašo, įveskite savo elektroninio pašto adresą ir čia neva kažkas bando pirkti, nepavyksta, tai žinokit, tikrai skemas, galite net nerašyti, aš tą patį vėlgi pasakysiu. Tam tuo tikslu ir padariau šį video, nes tikrai gaunu labai daug žinučių, tai pasižiūrit ir žinot, jeigu dar kažkas įdomesnio, tai aš irgi mielai sužinočiau, nes noriu pati tobulėti ir žinoti daugiau situacijų, tai galite su manim pasidalinti. O šiandieną tikiuosi, kad buvo naudingas video ir jeigu naudinga ši informacija ir daugiau norite, tai būtinai užsiprenumeruokite mano kanalą, aš stengsiuosi kuo daugiau įkelti naudingų video apie Etsy, ir gal dar daugiau ir apie kitas dar platformas ateityje, bet šiuo metu koncentruojamės į Etsy. Ir taip pat galite mane rasti Instagrame, neringa.etsy, Etsy klubas taip pat. Jeigu dar nesate Etsy klube, tai labai kviečiu, paliksiu nuorodą aprašyme ir susimatysime vėl labai greitai. Iki.